jau buvom nusprendę stoti, dar net nekvepiant apie tai ir nekalbant apie tai Klaipėdoje. Tai buvo skiriai Vilniuje ir Kaune. Ir girdėjom begalę įvairių verslų sričių atsiliepimų, kiek duoda ir kiek tu pats gali duoti vienai. Tai turbūt buvo pagrindinis dalykas, kad galiu duoti ir dalintis. Ir čia bus gerai ir faina. Prieš porą metų, būdama Vilniuje, pas klientus susitikau su grupiokė. Grupiokė man pasiūlė sudalyvauti verslo pusryčiuose, sako, tau labai patiks, ten labai smagu yra ir daug žmonių, ir susipažins, ir tikrai, na, aš galvoju, na, kokie žmonės gali taip anksti ryte keltis, ten važiuoti 5 ryto kažkur susitikti, ar ne, važiuoti į miestą pusryčiauti. Tai susitikau, sudalyvau renginį, labai patiko pats formatas, vėlgi buvo vizitinių keitimasis ir ten atradome klientus, su kuriais mes jau dirbame 2 metus. Ir jie yra mūsų nuolatiniai klientai, mes jiems ieškom darbuotojų ir mes tarpusavį taip pat ir bendradarbiavom. Jie mus rekomenduoja, mes juos rekomenduojam, tai vat. Apsisprendimas stoti vieną į skyrių lėmė netikėtumas, ar pasakyčiau, atsitiktinumas. Kolega iš Kauno pasiūlė sudaryti sandėrį. Sandėris pavyko ir jis pristatė vienai sistemą. Negalėjau patikėti to, nes įgilinau labai, bet intuityviai nusprendžiau, kad tai man turėtų tikti ir patikti. Taip ir įvyko. Bienai pradžia buvo prieš 2,5 metų Vilniuje. Ir tą kartą, kai pirmą bienai skyrių atidarinėjau, tiesą pasakius, neįsivaizdavau, kaip tai bus po 2, 3, 5, 10 metų. Taip visada žinai, kad jeigu kažką darai ir tiki tuo, ką darai, tai esi pasmerktas tą daryti gerai. Klaipėda, man atrodė toks tolimas taškas Lietuvos žemėlapį, taip toli nuo Vilniaus, bet viena viešnia, vienai sutikimo, prie jo sako, sveikas Nerijau, aš esu iš Klaipėdos, kada vienai bus Klaipėda? Aš taip pagalvojau, sakau, nu, po 2, 3 metų. Nu ir ką, prisišnekėjom. Aš jaučiuosi čia kaip šeimoj, nu, gal ne šeimoj, kaip giminėje tokioje. Kai vieni kitus pažįsta, žino ir vienas kitam nori duoti ir padėti. Klaipėda džiazuojantis miestas, tai ir žmonės tokie improvizuojantis yra ir šiaip gana ramus. Susirinko žmonės čia tikrai labai puikus, labai šilti, labai perspektyvus ir labai draugiški. Per 3 mėnesius mes sugebėjom suburti 40 kokybiškų ir aktyvių vienai naujų narių Klaipėdoje. Ir aš tikiu, kad tai yra tik tais labai gražus startas didžiulio ateities šviesaus rytojaus, kad ir kaip banaliai tai skambėtų, ne? Nes viena yra pasmerktas aukti, lygiai taip pat kaip kokybiški verslai pasmerkti aukti. O ką mes darom čia? Mes juos supažindinam, leidžiam vieni kitais pradėti pasitikėti ir aišku vienas kitam padėti auginti savo verslus. Šiandien keliausi 5 ryto ir rytoj panašu, kad panašiai kelsiuosi ir man tai darau tik dėl to, kad galėčiau nusišypsot ir daryti tai, kas labiausiai man patinka. Tai yra kalbėti aktyviem žmonėm apie tai, kaip galima nuveikti daugiau, pasiekti daugiau ir gyventi pilnavertiškesnį gyvenimą ir aišku galvojant ne tik apie save, bet ir apie pagalbą kitams. Linkiu komandiškai bendradarbiauti, bendrauti, plėsti savo verslus, augti. Visus labai nuoširdžiai kviečiu prisijungti, tikrai nesigailėsite. Pabandykite tai, tai didžiulė patirtis gyvenime ir manau, tai yra didžiulė sėkmė. O svečius noriu pakviesti sudalyvauti mūsų renginiuose, ne vien tik tai dėl to, kad mes čia esame tokie draugiški, bet ir dėl to, kad šalia yra jūra. Givers gain. Tokia yra viena filosofija, toks yra mano palinkėjimas ir sau ir kitiems. Tiesiog dalinkimės ir besidalindami laimėsim.